visi puslapiai, tos informacijos duoda, kaip pasidaryti, bet tau reikia tiesiog vietos dabar, kur tai pasidaryti. Tai bus galima padaryti ir nemokamai. Taip, jau užsiregistruoti reikia tinklalapį ir rezervacijos laiką, ar tiesiog parašyti ten per Facebooką, kada laisva būtų vieta, kad auginti bendruomenę žmonių, kurie mėgsta daryti, taisyti, prikelti antram gyvenimui daiktus ir nebūti vartotojiškumo visuomenės dar viena grandim.